Labas vakaras. Ši tyla simbolis, kas būtų, jei neliktų laisvo žodžio. Bėgimo kelių vėliavą už Ukrainą NATO dalyviai, nešantys ukrainiečių karių iš fronto Bachmute perduotą skveltrų suvarpytą Ukrainos vėliavą, kirto Lietuvos sieną Lazdijų pasienio poste. Ar žygis vyksta pagal planą? Viskas vyksta pagal planą. Kaip jie jaučiasi ir kokios emocijos užplūsta bėgikus? Visų nuotaikos buvo ypač pakilos, jos būdavo pakilusios, pakilios, kai atvažiuodavo į tašką nešti vėliavą, bet kai baigdavo savo maršrutus, savo atstumus, kuriuos nubėgdavo, tai jie tarsi sakydavo, kad jaučiasi tarsi ant sparnų. Kas nori, pavyzdžiui, iš įmonės aukoti kokį 5-10, tikrai neabejokit, mums reikia ir mes naudosim. Ir matau, kad būtent ta, sakykime, valstybinė, NATO sistema, truputį taip jau nesupranta, kaip čia veikti. Viskas yra, bet kaip vežti, kur vežti, jiems yra sudėtinga. Mums ne. Kas nori, pavyzdžiui, iš įmonės aukoti kokį 5-10, tikrai neabejokit, mums reikia ir mes naudosim. Did the US and UK deliberately sabotage peace deals to keep the war in Ukraine going? And if that's true, and there is evidence to suggest that it is, why would they do that? Well, it's true according to multiple sources. The first hint of this came actually from sources close to Zelensky, who told a Ukrainian media outlet in May that after Russia and Ukrainian negotiators reached a tentative deal to end the war, Boris Johnson came over from the UK. And there's no doubt he was acting at the behest of the US because the UK is a lackey of the US when it comes to foreign politics. And told Zelensky that, sorry, we're not going to back you up if you make a deal with Putin. And it's not the time to negotiate with Putin, it's the time to fight him. So that killed those talks. Didžiuojasi, taip galėtume išreikšti paramą karo niokojamai Ukrainai. Did the US and UK deliberately sabotage peace deals to keep the war in Ukraine going? Kulkų apšaudyta, baro pamačiusi, tai atsargiai. Saugoti. Du bėgikai vėliavą nešantys iki Alytaus sako, kad jų dalyvauti istorinėme maratone įkalbinėti nereikėjo. Ekspertai sako, kad NATO viršūnių susitikimas Lietuvą pavertė taikiniu. Smarkiai padaugėjo kibernetinių informacinių atakų. Pastaruoju metu gyventojai teigia sulaukiantys daugybės įtartinų trumpųjų žinučių ir iš nepažįstamų numerių ir prisitenkiant valstybės institucijomis. Neatmetama, kad tai gali būti besitęsiančios didesnės kampanijos prieš Lietuvą dalis. Vienas iš tikslų tų dalykų yra priversti mūsų žmonės jaustis nesaugiai šalyje, duoti jiems suprasti, kad jie yra stebimi, kad yra turimi jų asmens duomenys, kad yra siekiama jų gauti. Tai yra tiesiog kaip ir propagandos veikimo tikslas. Vienas iš yra priversti žmonės jaustis nejaukiai arba kurstyti baimę. Vakar socialinis tinklas blokavo Ukrainos kariams paramą renkančio ir karo apžvalgas skelbiančio pilietinio gynybos ir saugumo analizės centro Locked and Loaded paskyrą. Jos atstovai įtarė rusiškų dronų darbas. And why they would want to kill peace is because, look, their goal is not to defend Ukraine. As Lloyd Austin, the defense secretary, said, their goal is to weaken Russia, to use Ukraine to bleed Russia, which has been a long-time goal of the U.S. And that's been made clear over and over. Lindsey Graham, the Republican senator, recently said that as long as we arm Ukraine, they will fight to the last person. So from Washington's point of view, Ukraine is not something to be defended. It's something to be used as cannon fodder against Russia. Tai dabar klausimas kas vyksta. Čia tik irgi bandant, čia taip mes tokie... Taip, klausimas esminis, kas vyksta. Taip, tai šiek tiek tokį postmortem, ar dar, reiškia, net ne postmortem, tai dar pacientas ant chirurginio stalo dar kvėpuoja, vis tiek mes bandom jį išnagrinėti, kas čia yra atsitikę. Pradedam tada gal nuo Ukrainos. Ko iš tiesų siekia, koks yra Ukrainos planas ir išskaičiavimas čia paties požiūrį? Na, mano hipotezė yra, kad Ukraina gali remtis savo patirtimi per karą, kad laikas žaidė jų naudai. Kiekviena nauja diena karo atneždavo jiems, dažniausiai atneždavo kažkokius sprendimus, kurių neįmanoma būdavo skaičiuoti problemų iškilus. Laisvo žodžio. Jiems yra sudėtinga, mums ne. Kas nori, pavyzdžiui, iš įmonės aukoti kokį 5-10, tikrai neabejokit, mums reikia ir mes naudosim. Amerikiečių leidinys The New York Times skelbia, kad Ukrainos valdžia informavo Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybę apie naują kontrapuolimo etapo pradžią ir dislokuos 1000 rezerve laikytų
vakaruose paruoštų karių. Ar tai reiškia, kad prasideda pagrindiniai mūšiai? Their goal is not to defend Ukraine. As Lloyd Austin, the defense secretary, said, Pagrindinė mūsų kova vyksta nuo šių metų gegužės mėnesio, tačiau mes ginamės nuo Rusijos agresijos jau nuo 2014 metų. Visus 9 metus tobulėjame, mokomės. Dabar mes manome, kad esame viena iš galingiausių kariuomenių pasaulyje, nes 9 metus kovojame beprecedentinį karą. Mūsų mūšis vyksta kasdien pastaruosius 9 metus. 1,5 metų jis yra labai platus, liečiantis visą valstybę. Daug civilių žūsta ir kenčia.